Varo rugilį savo kaip pasiutusi. Bulvis, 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 bulvis. O kur kopūsta? Šnekiek, šnekiek žemaitiškai varyk. Kelias ir į tą, į gintarą. Tu, Brunelė, nufilmuok. Nu, eikit mergišės uogų ieškot. Nu, gal žemugės jau? Tamži dar? Aš jau maniau, kad tai uogų. Ale kaip paukščiukai gražiai čiulba, vajetus. Kur sraigyti? Nu, kur tu radai tas raigytį? Čia? Išsilinda. O, kokie gražis raigytį. O, tu tis neįpuolančiosi. Aš nečiau kažkus toj vietoj, va, kažkur medis. Kryžius dar stovi. Nu, Danutė, suk į tėviškį. Ait prie kryžiaus. Pasimels paskutinį kartą ir paskui jau tėviškis nematysim jau. Svetimi gyven. Krubelė. Prieisim dvokių. Nelabai dar matosi. Svartai va. Matosi. O kur tas medis, kur aš iškritau? Jauni ir to medžio, iš kokio ši medžio. Ką? Kas čia nugriaus tą kryžių? Yra spina jo įdėti.
Nu varykit, varykit, dabar aš jau papilmuosiu. Marytė, gražiai pamilkite.